Labas vakaras. Eterėje pirmoji šiais metais savivaldos savaitė. Ir pirmiausia apie tai, kokie praėjusie metai buvo įvairioms druskininkų įstaigoms ir tarnyboms. Druskininkų savivaldybės administracijos teisės ir civilinės metrikacijos skyriaus duomenimis praėjusiais metais mūsų mieste sumažėjo santuokų, išaugo ištuokų ir mirštamumo skaičius, bei šiek tiek padidėjo gimstamumas. 2010 metais buvo sudarytas 981 civilinės būklės aktų įrašas. Tai šiek tiek daugiau negu 2009 metais. Nedžiugina tai, kad 2010 metais daugiau buvo mirčių, daugiau buvo ištuokų, mažiau santuokų ir tik šiek tiek daugiau gimimo įrašų. Tik 3 vaikeliais daugiau 2010-aisiais gimė negu 2009-aisiais. Ne tik pas mus, bet ir visoje Lietuvoje sumažėja santuokų skaičius. Ir jeigu pas mus 2009-aisiais jų buvo 133, tai 2010-aisiais jų tik 114. Liūdna, kad nuo 2006 metų mažėjęs mirusiųjų skaičius 2010 metais vėl padidėjo. 2009 metais mirė 314 savivaldybės gyventojų, 2010 jų jau net 340. Nuo 2007 metų didėja ir ištuokų skaičius. Jeigu nuo 2009-aisiais jų buvo 85, tai 2010-aisiais 93. 2010 metais buvo sudaryti 222 gimimo įrašai. 2009-aisiais jų buvo 219. Įdomus sutapimas, kad iš 222 gimimo įrašų 111 gimimo įrašų berniukų ir 111 gimimo įrašų mergaičių. Apskaitytų užsienyje gimusių vaikelių skaičius 2010 metais sumažėjo iki 40, kai 2009 metais jų buvo 45. Tai man šiek tiek maloniau sakyti tuos duomenis, nes šie skaičiai rodo, kad iš 2010 metais gimusių 222 vaikelių, jau tik 40 vaikelių gimė užsienyje, kai 2009 metais iš 219 užsienyje gimė 45. Kokie buvo praėjusiais metais populiariausi vardai? Vardai labai įvairūs. Vien tik Lietuvoje tų vardų yra virš 3000. O ką kalbėti, kai šiuo metu vis populiarėja užsieniečių vardai. Taip, kad išrinkti gražų prie pavardės tinkantį vardą netaip ir paprasta. Pats populiariausias 2010 metais berniuko vardas buvo Matas. Rinkosi tėveliai ir Ugniaus, Beno, Nojaus, Justino, Adomo vardus. Pats populiariausias mergaitės vardas 2010 metais buvo Ugnė. Populiarūs vardai Gabija, Urtė, Smiltė, Ignė. 3 mergaitės buvo pavadintos, manau, kad gražiu, lietuvišku, šiek tiek pamirštu Rūtos vardu.